Labas vakaras, Delfi TV ir bet Seif Lietuvos krepšinio lygos žiūrovai. Su jumis pirmas jeigu 2018 metais sveikinamės iš Lietuvos pajūrio. Galdikui sudėtinga varžydės prieš Lauryną Birutį, nepaisant to, koks raumeningas yra Simas Galdikas, o Donatas Sabeckis. Simas Vaitas šiek tiek judresnis už Algerą Želionį. Deimonas Lynas yra tritaškio ekspertas, tai ir tvirtina. 5 procentų taiklumų meta Jucikas, šiais jį pataiko vieną iš dviejų. Bet atkovotas kamuolys polime, dar vienas, reikėtų sakyti taip, jaučiatės po krepšiu. Ir šiais puikiai žino, nes dar praėjusiame sezone džiaugdavosi tais polimais Trakausko metimais. Seibutis, koks sudėtingas Renaldo Seibučio bandymas. Ne kažkas panašaus į aikštės gynybą, o Matas Jucikas apdovanoja varžovo bloku. Oi! Matas Jucikas! Mata Jucika, tačiau šios atlakos metu to panaudoti nepavyksta. Johnsonas ir čia Laurynas Birutis. Paskutinioji Neptūno ataka. Antrajame ketvirtyje Jerry Johnsonas, 3 taškai ir sulig šiuo metimu. Gali pataikyti, bet neką prašau gali ir asistuoti komandos draugui. Puikus aikštės matymas, 2 taškai su pražanga. Delininkaitis. Galbūt dabar. Būtent taip, pagaliau. Tomas Delininkaitis. Johnsonas. Simas Galdikas ateina padėti komandos draugui prie tritaškio linijos. Sudėtingas Galdiko bandymas. Kova dėl kamuolio. Matas Jucikas su savo ilgomis rankomis. Arminas Urbutis. Deimonas Lynas. Ir dar vienas Šiaulių komandos tolimas metimas. Neviltis, aišku. Dabar jau lyderiai. Renaldas Seibutis ir Edgaras Želionis aikštėje. Derininkaitis, 3 taškai. Tik šeštasis Klaipėdos Neptūno tritaškis šį vakarą. Tačiau tą pačią klaidą dovanoja Klaipėdos Neptūnas Želionis. 82-79. Kaip viskas ir turėtų būti, Neptūnas nenugalimas ir toliau namų arenoje. 13-oji pergalė skaičiuojant namų rungtynes BC Lietuvos krepšinio lygoje. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Bilietus platina Bilietai LT.